Labas draugai, kaip sekasi jums, kaip gyvenat, ar viskas pagal planą, ar viskas taip kaip jūs norite, ar jūsų planai įgyvendinami. Kaip jums sekas? O, pliusiukus matau dedat. Puiku, aš kokią porą minučių, 5-7 minutės. Taip parašiau man neįprastai turbūt, bet aš sakau visada, kad reikia kažką visada naujo bandyti. Tai toks trolinu, ašgi niekada nieko netrolinu, niekada, taip sakant, nekritikuoju konkrečiai kažko ir nemėgstu tą negatyvą, o daugiau susitelkiu į pozityvą. Ir, o, kaip čia autobusas koks. Didelis. Todėl šiek tiek parašiau aštriau, bet netyčiau specialiai. Susiduriau su tokia situacija, čia penktadienio savaitgalio pamąstymas. Ir liečia ne tik vyresnio amžiaus žmonės, čia liečia visus. Nes vyresnis tai yra, amžius yra kūną turi, kūnas, tai yra tas pase amžius. Ir yra tas sielos, tas dvasios, tas energijos vidinės, to vidinio vaiko, nu įvairiai čia, kaip tik nesugalvoju, bet iš esmės yra tas sielas, sakykime, yra kūnas. Ir kaip nekeista, amžius gali būti skirtingas. Kaip aš sakau, mano studijos analizė, statistika rodo, kad iš esmės branda žmonijos 13-14 metų, ta dvasinė. Nors kūnai įvairūs yra. Kūnai yra 30, 40, 50, 70 metų, bet vat, tas dvasingumas, tas tikras, tas pasaulio supratimas, nes nu, dvasingumas yra išmintis, žinios, sugebėjimai, talentai, reakcija, emocija, energija. Tai kas nematoma. Gerai, bet turbinų pensija, Virginija, gerai, suro tavo fainai, gerai, su gera nuotaika, iš tikrųjų savaitgalį eisim, oras gražus. Tikiuosi pas jūs irgi, kuris nebebūtumėt. Taigi, prie esmės, kodėl aš trolinu ir ką reiškia trolinti darbdavius. Pažiūrėkite dabar, koks absurdas vyksta ir yra, aišku, tam sprendimas. Pažiūrėkite, kokie yra darbo skelbimai. Kokie yra darbo skelbimai? Ieškomas, tarkim, personalo vadovas 30-40 amžių. Ieško koks nors ten filialo vadovas iki 40 metų. Mes žinome tai, kad jeigu 40 jau darbą sunku surasti, 50 praktiškai neįmanoma. Bet susidokite dabar, vat jūs esat tas kvailas darbdavys, kurį aš trolinu, ir jeigu kažkas yra tas kvailas, jis turėtų supykti, kas, nu, normalus, adekvatus, jis nesupyks ant šito mano video, o kaip atpažinti, kad esi kvailas, yra paprasčiausias pradėti sakyti, kad ką čia pasakoj, važiuodamas mašinoj, bla bla, nu, tokius nesusijusius su tai, ką aš kalbu, su ta su turiniu nesusijusi tokie, kad įvaizdis, kaip tu atrodai, tu vairuodamas automobilį kalbi ir, nu, dėl visokių tokių nesąmonių, kaip akcentas, dar kažkas, kas tu toks. Nu, aš irgi tarp kitko darbdavys, šiuo metu 4 įmonės turiu. Tai ką, kas vyksta? Kodėl mes neįdarbinam vyresnio žmogaus? Kodėl? Aš dabar patrolinsiu darbdavius, labai jokingai bus. Svaizduokite, darbdavys dabar, vat, skamina žmogus, sako, aš ieškau darbo. Pas jūs yra vieta, pavyzdžiui, personalo vadovai, komercijos vadovai, direktoriui. O kiek jums metų? 70. O, ne, mes nepriimam tokių. Bet sako, aš Voronas Buffett. Nu, kuris turi ten 70 milijardų. Arba aš Bilas Geitsas. Arba aš Steve Jobsas. Jūs suprantat, koks briedas yra, kokia nesąmonė yra, kaip neteisingas, nesažiningas gyvenimas, iš tikrųjų. Taigi, jeigu vyras, moteris čia kita tema, bet aš kalbu, nu, iš esmės kaip apie karjerą, galime ir moteris atraukti. Iš esmės, normali asmenybė, normali, kuri vystosi, auga, lavina save, jinai kaip konjakas. Nu, aš konjako negeriu, tai, bet kaip konjakas, tai yra, kuo daugiau metų jis brandinasi. Nu, gerai, kaip viskis, kaip vynas, jo? Kuo daugiau metų jis brandinasi, tai to jis geresnis, sudrasnis konis ir taip toliau. Nu, gilu logiškai. Jeigu 30 metų tu priimi darbuotojai, nu jis neturi patirties, jis nelabai ką moka. Ir dabar tu 50 ar 60 priimi tokį vat monstrą, kuris lavinasi, kuris kai vaikas žingia į dus, domėsi.
Taigi, įsivaizduokite, pas jūs dabar Bilas Geitsas ateitų dirbti, arba arba Warrenas Buffettas, arba Donaldas Trumpas, kuriam kiek ten 70 ne, metų. Nu, absurdas. Tai tas darbdavys kvailas. Jeigu jis duoda pribojimus amžiui, jis, nu, jis tiesiog kvailas, nu, pasakyti, aš neteisus. Aš teisus 100%. Ir, nu, dabar, va, aš, man KM3, tai dabar, ką, aš dabar jau toks kaip ir gau. Mane jau priimti darbą nelabai, nes aš ką, per senas? Tai aš 50 tikrai būsiu protingesnis, išmytingesnis, turėsiu daug didesnę kompaniją, turėsiu ne 4 ir ne 10 įmonių, ir uždarbai bus ne milijonas, o daug didesnis. Tai, suprantat, pasaulis yra koks iškriptas. Visiškai nelogiškas, bet be abejo yra sprendimas. Nu, sprendimas, galbūt atsakymas, kodėl taip yra. Ir jis jau dar skaudesnis. Jis skaudesnis tom, kad žmonės dar gyvi, bet jau jie negyvi. Žinot, kaip sako, yra 3 datos. Gimėjai kada, kada mirėjai ir kada palaidoja. Yra labai daug jaunų pensininkų. Labai daug jaunų pensininkų yra. Tai yra, jis jau nieko nenori. Jam 30, jis jau viskas. Jis nusiramino. Jis nealkanas. Jis neturi troškimų, neturi svajonių, jis jau dirbo darbelį. Toj, bet čia pasistatysim kažką, butelį pasiimsim, viskas, jis jau man, mano požiūriu, ir aišku, aš tokio žmogaus nedarėčiau darbinti. Be abejo, ne. Man geriau alkanas 50 metų, nu, pensininkas, alkanas, kuris lavina, kuris žingidus, kuris kaip vaikas, tos akis žyba, kuris kaip vaikas, jam įdomu, jis nori, jis nelaiko, kad to neįmano, manau, nėra visų tų tokių dalykų. Ir iš tikrųjų, darbdaviai čia jau, nu, aš juos pateisinu, ne... Iš tikrųjų, jie teisūs, nes žmonės, taip, jie mirė 25 galbūt, 28, kada baigė universitetą, arba kada gavo tą darbą išsvajotą, jie mirė galbūt, kada vedė, arba kada gimė vaikas, arba kada jie pagaliau, nežinau, nusipirko namą, ar dasistatė, pasistatė namą, ar viskas, jie ne, nu, nėra troškimų, nieko neliko, jis jau viskas, jis laukia pensijos. Tai reiškia, jo viduj vaikas jau negyvas. Jo siela viskas, jis nesivysto, neauga. Bet ar tai yra faktas? Ne, čia tik tai tiesiog, nu, jo toks pasirinkimas. Čia tik tai yra jo toks sprendimas. A sprendimą galima pakeisti. Dabar, kaip turėtų būti? Nu, kaip jums patogu. Ar aš dabar teisus, kad turėtų būtinai būti taip, kad vat žmogus, nu, šiuo matytas baltas golfas, tas veidas toks, kaip aš įdegęs, aš netoks įdegęs. Nu, čia jūsų sprendimas. Kaip jūs norite gyventi? Aš tik konstatuoju faktą, kas bus su jumis, jeigu jūs viduje tą vaiką nužudysit. Nebus žygidumo, lauksit tos pensijos, lauksit kažko tai dar, lūkesčiai, viltis. Draugai, nemirkit, nelaukit penktadienio, vienas iš požymių, kad jums reikia keisti kažką, tai ar gal viską gyvenime, kada jūs laukiat savaitgėlę, jūs laukiat penktadienis pagaliau, jau viskas pas jūs blogai gyvenime. Gal santykiai, gal darbas, gal karjera, gal šiaip save nemylit. Todėl, darbdaviai, visiems linkiu jums sąmoningumo, supratimo, kad ko vyresnis žmogus, nebūtinai jisai nepajėgus kažką daryti. Bet be abejo sąlyga yra, kad jis linkęs keisės, jis yra kaip vaikas. Visiems kitiem nepraraskite ir nepririškite savo tos sielos, jo, sakykime, prie kūno. Jeigu kūnas sens, jis gali sent, bet siela gali būti kaip vaikas, jis gali būti jauna, jis gali aukti, lavinti save nuolatos iki 100 metų. Ir mes žinom tokių pavyzdžių iš tikrųjų, kur akis žyba, tas pats Bill Gates'as kaip vaikas, jisai domisi, skaito, jis lavina save ir kaip atitikmo turi ten 80 milijardų ir taip toliau, kurias be abejo visus išdalins, fondai, labdarai ir taip toliau. Todėl, draugai, va toks palinkėjimas nuo Evgenijaus, tikiuosi kažkam tai bus penas pamąstymui. Nu ir man taip pat be abejo, nes čia iškylo klausimas žmonių, viskas, ką aš pasakau, yra realus gyvenimas, mano realus gyvenimas, mano aplinkos. Taigi, ačiū už pliusus, ačiū, kad žiūrėjote, jeigu patiko, pasidalinkite. Taip pat gegužės 4 dieną startuoja mano naujas kursas, tęstiniai mokymai, o aš manau, kad tik tai tęstiniai mokymai gali pakeisti mus. Vieną dienį ar 2 valandų seminarą jie neturi iš vis jokios vertės, išskyrus malonumą, emociją. Bet pokyčio jokio nebus, nes tam reikia treniruotis. Todėl, kas nori treniruotis, kas nori keisti savo gyvenimą, kas nori turėti tą aplinką, kuri tą patį daro,
sveikinam atvykus į klubą. Registruokitės apačioje, mano komanda įdės nuorodą. O visiems, kam patiko, laikas, pasidalinkite, jeigu manote, kad video pamatytų visi darbdaviai Lietuvos, visi žmonės, kurie ieško darbą, dalinkitės maksimaliai, kiek galite, paskatinkit, pasidalinti, parašykite, jeigu sutinkate. Ačiū Jums, gero savaitgalio ir iki. Su Jumis buvo Evgenijus.